Vaikas liko vienas, našlaitis, tai dabar rūpinamės, kaip į vaikų namus apiforminti ant. Bet mes susitvarkysim, kad viskas bus gerai. Kaip baisu, Dieve mano. Viską. Taip, ten susitvarkysim. Bet man tas, žinok, tas veiklas nervus gadina. Kas per žmogus? Ne kažkoks. Gėdos turėtum, aplink našlaičiai, o tu kaip inkstas taukos gyveni ir ant visų spjaudai. Ant ko aš spjaudau? Ką tu čia dabar kalbi? Tėvo negerbi, neklausai jo. Argi aš tave taip auklėjau? Nepanašu, kad jūs labai gerai sutarėt su juo. Ar sutarėm, ar nesutarėm, čia jau mūsų reikalas, mielasis. Bet tu gyvendamas jo namuose, iš jo kišenės, ir šitai pelgiesi, na tai atleisk tu man, mielasis. Net ir tau dabar aš jau nebesvarbus, ane? Tėvui nesunus, tau nenukas ir užsikniskit jūs su savo tais saugus ir reikalais. Pala, pala, tu karšta košitų. Keikūnė. Ot, nelaimė, klausyk, na tu kopija savo tėvelio. Toks pat užsispyręs kaip ir jis. Na, Juliuk, na. Na, suvalgyk, čiagi tavo mylimiausias patiekalas su pomidorais, na. Taugi reikia valgyti, tavo organizmas dar auga. Tu žinok, nesveika nevalgyti? Tu, Vaivai, paaiškink, kas sveika, o kas nesveika. Savo žolės ir lapus ir jie ir dar man kiša. Mokto nėra liuota. Nu, kogi dabar, Vaiva, čia tau užkliuvo, na. Na va, kaip šita širšė, tu dabar elgė zi. Kad savo to vaiknami prasidėjo, gėda tik daro, visi tyčiojasi. Nu ir kas? O ko tu į galvą įmi? Tugi ne iš tavęs tyčiojasi. O tu privalai gerbti jos nuomonę. Nes ji pati panoro padėti nelaimingiams vaikams. Šaudyti jos reikia. Ką? Sugrįžt čia! Kas čia? Kas čia dabar, kad nesąmonė, ką? Kad aš nematyčiau čia šitokio absurdu. Kas čia, žurnalistų ratelis, ką? Aš klausiu, čia žurnalistų ratelis, dabar pradėsim visi rašyti laikraščius, ar ne? Visas miestas jau juokiasi. Nematau aš čia nieko juokingo. Aš tau nematau nieko juokingo. Absurdu tokio, kad nematyčiau, o tu į Veličionis nori, ką? Už tokį elgesį į Veličionis klausiu nori, ką? Žinokit, aš jūsų nebijau. Oi, be reikalo. Labai be reikalo. Tu ką, tiki, kad šitą absurdą, šitą nesąmonę Mildos motiną perskaitys, tu tą tiki, tai? Nes nieko aš tikiu, čia principas. Kas toks? Principas. Principas, ar ne? Prisiskaitėt jaunuolį visokių knygų, ar ne? Per naktį skaitai, pažiūrėjai, ką kisų gadinės. Gauno ten visokių knygelį, aš pasakysiu, kad jūs knygų nebegautumėt. Tarptautinių žodynų prisiskaitės, ar ne? Principas atsirado. Šitokių nesąmonių, kad aš nematyčiau. Mildos motina yra Airijoje ir iki jos tokios nesąmonės nedai, supratai. Ir marš iš čia, varyk iš čia, sakau, greitai. Ramiai, neklausyti tos senos raganos. Pati nesupranta, ką čia šneka. Tai kas nors tikrai perskaitys ir perduos tavo mamai. Nesijauni, viskas kaip bus gerai. Nu, kas per žmogus tas veikus? Nieko jam švento nėra. Tai tu gal pabandyk su jo dukra pasikalbėti? Labai tokia
Man pasirodė nebloga mergaitė, mandagi. Palauk. Nebloga, nebloga. Nebloga mandagi. O jeigu jie iš vien, ką tada daryti? O važinėjau po visą Lietuvą, prisidirbo, dabar čia atvyko. O dar tas namas su vaikais? Koks dar namas? Nu, notaras pasakojo, kad už skolas žada visą šeimą iškeldinti. Reiktų. Taip, visi dokumentai pas notarą. Dabar kiekvieną dieną skambina ir klausia, ar jie užsikėlėt ar ne? Įsikėlėt ar ne? Nu. Tai kas, palauk. Įmonė parduotuvė namas, tai jisai gal vietoj kėdainių nori veikiškis padaryti, ką? Tai ką, parėjai pacanas, ar ne? Kur? Gal, pasišnikėsim. Nesitikėjau. Čia mano daiktai. Jeigu nenorit, kad aš čia būčiau, aš susirinkau ir išeinu. Kur tu išeini? Niekur tu neini. Tai ką, jūs manęs neišvarat? Klausyk, pacanas. Anai to, niekur mes tavęs dabar nevarysim. Turėsi man atidirbti už tai, ką padarėjai. Nenoriu, aš nedirbsiu. Ko tu nenori, pacanėlė? Tu šiandien į namus nebūsi įleistas. Ir valgyti negausi, supratai, eisi kiaulyčių šert. Ne, eikit, žinot kur, nedirbsiu, aš atsibodu man. Kur man eit? Nori savo daiktus atgaut? O kamuoliuką nori atgaut, kad šis ten yra liuotas? Marš greit kiaulių šert, supratai, ir galėsi su jom kartu pavalgyti. Nedėkingas laukinis vaikas atsirado mat. Už ką manim dėkot? Akių nedraskyk, jaunolė. Mes tave šeimą priėmėm. Valgyt gauni, aprengtas, stogas virš galvos, o tu ką darai? Stumdais ir paskui laukais trakalioji. Netyčiasis pastumim, atsiprašau. Atsiprašau, galėsi kiaulio atsiprašyti, supratai? Nu, aš į tvartą, žinai, kur yra. Kodėl aš vienas, kodėl Darius nedirba? Darius? Aš vienas. Darius, nenoriu nieko girdėti, marš į tvartą. Apsiradumas. Nu, myli tave. Gerai, pala. Bet tu man pasakyk. Ką man su Julium daryti? Pasidarė į žulus, neklauso, va išbėgo nevalgęs, pas savo draugelius nežinia, ką iškrės. Mačiut, nu ką jis gali iškrėsti? Viskas susitvarkys, aš tojo pašnekėsiu ir su draugeliais pašnekėsiu, pamatysi, viskas bus gerai, tikrai. Oi, tu naivuolė, tu mano, galvoji, pašnekėsi, nu. Bet augo be tėvo, o kaip jie tėvas? Toks pat užsispyręs, toks pat nekantrus, toks pat neklauso kito nuomonės, nu taip. Paauglystė rimtas dalykas, susitvarkys. Duok dieve, kad tai būtų. Kurginė, nieko jam nereikia. Aš žinau, ko tau reikia. Ir ko man reikia? Klausyk, tu mažas suski. Jeigu tu nenori virsti tokių senų padugnę kaip aš, tau reikia mergos. Supranti, mergos. Ir Motiejus čia yra visiškai teisus. Motiejus čia buvo visiškai teisus. Visi jūs čia teisus. Motiejus, mama, dabar tu. Kitų temų nėra. Mergos. Atrodo, visiems smegenis spaudžia, jie. Tai tu pats susirask mergą. Ko tu čia mane moka? Sėdi vienas kaip bonkė. Moterį aš turėjau kažkada. Nuostabiausia moterį pasaulyje. Tau tokios nepakabinti. Nu. Kas? Nu. Nu kas, nu, tai pasakok. Davai, Vaska, nesilaužyk, nu tai papasakok. Gal vaikų dar turi? Ką? Turi? O tai kur jie yra? Ai. Sūnus Anglijoje. Jis manęs nekenčia ir vengia. O, Vatska, nu tai normalu. Ačiū. Nu, gerai, nepyk. Jo, tai nelengva turbūt. Nelengva.
Ты ж знаешь, как аж литру ж гэрю пер паскутні з 10 лет.